Hei, visi sveiki sugrįžę į Grand Theft Auto Team Fortress 2. O ne. Ką tik prisijungiau jau pradžią, ale. Kiek tų snaiperių čia 3, nu gal teks. Biškiuką per daug. Prašau nesityčiot iš manęs, aš gerai nesnaipinu. Nesu geras snaiperis. Todėl, jeigu mokat snaipyti, prašau nesityčioti. Jezus Marija. Man reik pasitreniruoti pirmą, po to žaisti. Nes taip nieka nebūs. O blemba. Numirė, bet ne nuo manęs. Blemba. Centri mirė. Davins yra. A, jau kepin. Gerai. Jei. Ne. Iškeptuvės. Galėjau jį dabaigti su šūviu, bet... Ką žinau. O, ką man sunaikinkit tą teleporterį? O. Piu, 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 piu. Ką tu čia darai? A jau, žiūrėk, o, žiūrėk, tai baigsim. Jau, visiškai aš nieko nepadariu. Aš jie vieną kilą gau. Trepaka. Rage quit. Jau 4 snaiperiai, palauk. O blemba, čia toj baigsis. Irgi vidury žaidimo prisijungiau, pasirodo. Nieka, šiaip savo pasnaipinsi, man aš noriu pasnaipinti. Ah. Ai, jis jau numiręs. Lėl. Biški snaiperių čia per daug, dar kai aš nemu, opa. Jie turi apačiui teleporterį. Kažkur, matyt. Ką ten statom, visiškai teleporterį jau statom. Neblogai. Approved. Jau iškepinom, bet jie vis dar sentry turi, man atrodo, ne? Čia nėra teleporterį, gerai. Tegu turi tą sentry. Žiūrim. Nieką nematyti. Oh, shit! Paspaudžiu bereik. Oh, fuck, iš nugaras. Ah! Šį kartą aš esu nubu. Jei. Turiu tiek daug valandų, bet net visų klasės. O, blem, man čia nepatogiai. Nors gal. Šiaip neturime soldier visai niekaip. Ateis toj, žiūrėk, ateis. Teik. Įdursiu. Ką jis ten snaipinė mane? Kas ten? Heavy ten, sakau, kad kažką matau. Blemba. Einu aš ten, čia nieko nebus. Kur tu durniau taikais? Ne, man atrodo, nebūsiu aš snaiperis. Daug turim, nėra kas pol. Snaiperys. Lol. O, blemba. Pasikeisiu klasą. O, blemba.
Gerai, pats laikas. Einam į veiksmą. Aš tik tai Soldier moku žaisti. Nice. Oh fuck, du sentry pastatė. Dėkuoju. Опа, опа. Я понадобил убери. Лель. Не мерк прошел. Ай! Кауда! Лемба, как критикуй меня! Degantis Angel kažkur. О, не! Galėjo geresnioje vietoje pastatyti, žinai, bet... Niekad tokia. Uždominuosim mes dar čia be problemų. Aš žinau, kaip tvarkytis su centriukais šitokiose vietose. Vat, va taip va. Ah, fuck. Tas savo nieką nekreip. Dispenserius bent jau sunaikinau du. Jos kepim, davai, varyk. Oh, ateinu vyrai. Gerai, dispenserį nebėra. Dispenserius gerai pašalinti yra, nes nebeturės iš kur taisytis. Man atrodo, čia geras prioritetas. Jau pažiūrėkit, kaip pakilau taškais. O ne! Ne! Praradom viskas. Ai, blemba. Gerai. Na, aš paėmiau biškį tavo dalykų. Nieka tokia turbūt. Žiūrėkit, kaip galima užlipti po... A, lemu. Nu, fuck. Puh. Tuoj pavarysiu. O, aš miršau centriuką, kad yra ten. Reiktų... Cooperation. Ką mes čia gerą turim. A, jis jau teleporterį pastatė. O, koks išelmis. Jos! A, čia spai. Čia spai buvo. Blemba. Blogoj vietoj Uberį panaudoja. Kur aš? What the hell? O, pastatė sentry. Yes, yes! Yes. Yeah. Iš karto į antrą vietą. Eisiu, gal pasnaipinti. Jo, dabar snaiperį neturim.
Va. Ei, nu snaipiai. Va, va ką jūs turėtumėt, visi turėtų daryti, kol yra setup. Va, tai labai pagerins kokybę, šansus laimėti. Va, pastatom sentry, ko greičiau, va trečią lygį jau turim. Turės laiką antrą dispenserį pastatyti. Einu pasnaipinti, va du snaiperiai. O, jezu, daktarą turim, nice. Tuo, tu man tik iškiš galvą. Ir prašau nejudėk. O, blembai pabėga. Ah. Oho, oho. O, aš klišos. Ah. Fire viduj. Yes. Ah, fuck. Nepataikiau. Čardžinam biški. Davai, davai, davai. O, ne, nebuvo headshot'o. Blemba. Kokia gėda. Net nežinau, kodėl bandžiau šauti. O, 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 davai, davai. Skauto aš niekaip nepataikysiu. Nu blemba. O, nebėra jo. O, man reikia daktaro. Daktaro. Headshots buvo, bet jis turėjo overheal. Blemba. Reik kažką daryt. O, davai, varykit, varykit. Atgal. Atgal. O. Gerai, nu davai, pushinkit, come on, varykit! Užbombarduokite, vyrai! O, čia dispenseris, gerai, gerai. A, jie da ten turi sentry, šone, kairiai. Jezus, mai. Tiesiog užbombarduot galima čia, paprastai. Tuo aš čia pabiški. Pabiški, pabiški ir bus. Yes! Nušoviau! Nušoviau inžinierių, come on, varykit! Oho! Nu jeigu nenušaus tos sentry dabar, nežinau. Don't be a retard. Ah, nebėra. Labai gerai. Da, čia turi. Tu karvė glūkuota. Ja, man atrodo viskas normaliai. Ha, vėl nušoviau. Uuh.
aš negaliu šnekėti, man reiks susikaupti čia. Žinot kaip yra. Oh, fuck, nemačiau iš kur. Ai, iš ten. Jo, gerai. Approved. Aš einu. Ar matėte šitą nusikaltėlį? Gerai, grįžom į snaipinimo poziciją. Tuo esu naikinsiu. Ah, jau buvau paspaudęs. Spaudžiu kaip tik tuo metu. Gerai, turim vieną snaiperį gynyboj. Vieną polime ir viskas. Du snaiperiai. Labai gerai. Turim spai, kuris nemačiau, kad kažką darytų. Dėkoju. Yes. Ah, fuck. Yes. Oh, taikiausi į dispenserį. Fuck. Gerai, viskas yra. Ah, nepataikiau, lemba. Yes. O, taip, mažutė. O, fuck. Ne, nenoriu mirti. Aš tiek daug pasiekęs, tiek daug gyvenime pasiekiau. Kiek hečiotų gavau. Nenoriu mirti. O, nepataikiau. Pataikiau. Nu ir nužudžiu. Blemba. O, jis nepataikė hečiotą. O, ačiū dievui. O, šventoji Marija. O, aš netikiu. A, jis tulpą pataikiau. Vėl jis nepataikė, o, ačiū dievui, kad jis klišas. Ir aš klišas jam, ačiū dievui. Ne, iš mano pusės jam. Jis turi man dėkoti, kad aš klišas. Kur ačiū, negirdėjau. Oh my god, kodėl šitą stulpą iššaunu? Va, blėt, žinosi. O, man reik pasigydyti. Kaip gerai tas dispenseris čia, jūs neįsivaizduojat. Ateini, pasigydai, savo laimingus išeini. Nu, davai, kepinkit. Woo, antras, būtent snaiperis, ooo. Oh. Nuleidau. O, kaip gerai. GG. Kiek čia? Gal užtenk? Yeah, level up, bitches. Nu, bus čia toksai trumpesnis, bet ačiū, kad žiūrėt. Turiu baigti dalį čia, nesijauninkit. Su nauja diena, iššaučiu nauja dalis. Šūds mano outro visada, na tai sėdėp.